Ir sveiki, šis aš Laurinas grįžtu. Aš Laurinas ir šiandien žaisime Brawl Stars. Va šiandien žaisime Brawl Stars. Tai kuo šitas video įprastas yra, kad darysime Big Box'ą ir Brawl Box'ą. Tai va. Tai aš manau, kad mes juos galėsim daryti video pabaigoje. Tai va. Tai mūsų tikslas bus. Šiaip aš norėčiau dasiek 10 džemų labai. Būtų gerai. Ir čia bus Mega Box 20. Tai manau, kad gal aš. Mes darysim kvestus. Ir mes turim vat šitą kvestą. Let's play again 10 times. Nu gerai. Bet mes žaisime. Gerai. Tik bitą ir jo, iš karto nelaukia, pradėsim. Gerai. Pradeda mačą. Ir jo, seniai nežaidėm Brawl Starą šiek tiek. Ir bitas labai geras yra, patikėkit. Ant 6 štukių trofų atsirakina gerai, mes minėsim šitą. Ateik čia. Ateik čia, sako. Gerai, ateik čia. Gerai, mes. Dva, įspirk. Įspirk, įspirk. Ai, nemanau labai paįspirti. Ir mes įspiriam. Nu jo. Ir biškį atsinaujino, aš matau tikrai Brawl Stars. Nu jo. Jo. Ir ką mes čia gavom, aš nežinau. Ir mes neįspyrėm. Aš nežinau, kodėl taip yra, bet unlucky tiesiog aš esu. Čivakui 6 gyvybės buvo. Gerai, einam toliau. Ir dar su 6 gyvybėmis gyvas yra. Pasiekimas, pasiekimas. Ir manau, mums reikia padėti. Ateik čia. Nu, ne, aš galvojau, kad tiesiog su galėjus visus nežudysiu, bet jiems buvo tas, kad sporinė, tas nemirtingumas iš pradžių būna. Gritulystas. Tiesiog užtikoš. Aš nelabai dar esu supažinęs su visais brauleriais, to knygose esu, sorry. Ir kodėl aš tą padėjau, aš nežinau. Toks durnas. Ir gerai, turbūt bus overtime'as, bent jau aš manau. Ir kaip čiuvelis išgyvena. Ir jei. Laimėjom. Gerai. Turbūt play again. Spausim, nes mums reikia 10 kartų spaus play again. Kaip matėm. Jo. Gerai. Ateikit čia. Niekur nepabėgs. Gerai, tikimės, kad sustaupysim dar ant vieną big box'ą, darysim du big box'us ir vieną brawl box'ą. Gerai, tikai, imk. Aš ten pasitikiu, aš ten pasitikiu. Gerai, įmušė tikas. Gerai. Aš čia dabar visi prie manęs pustoja, eina savo, eina savo, eina savo, sausai mane suvartę. Ir gerai, tikas yra tame geras, kad blogas yra tam mažai gyvybų turi, bet jeigu jis būtų turėtų daug gyvybų, šiaip jis OP būtų. Nes jis tokius gerai šaudo tuos ir mane sausai, nesausai. Turbūt jo.
Ja. Aina savo, aina savo. Aaa. Manas įsieka nelabai sekas. Gerai. Gynybai numesim šitą. Numesim šitą gynybai. Ir kodėl prie manęs pristoja visi. Dink. Ir jo, mes mėjom. Ir tikas išgelbėjo, kaip sakant, mūsų. Jis paleido su ability. Taip ir išgelbėjo mus. Tai gerai. Nukylinam koltą. Ir jėj. Įspyrėm. Victory. Gerai, aš turbūt plaigenę spausiu. Šį kartą aš nežinau, kodėl aš toks durnas. Bet norėjau tiesiog pasižiūrėti vieną dalyką. Jo. Ne. Nu jo, tai aš tiesiog norėjau taip įsiaiškinti. Gerai. Žaidžiam toliau. Tai jo, gerai. Tai jo, aš antrą dalį darysiu turbūt rytoj, jeigu pais blogiausiu atveju, tai poryt. Darysiu antrą dalį Brawl Staro ir Goods of Boom'o. Aš rytoj gal du video įkelti dar, nes man tai laisvai įkelti video. Ir šiaip, tikėkimės, kad jums patinka mano video šiaip. Aš nežinau šiaip. Gerai, dabar čia tykas. Biški gynybai padės. Tykas labiau ant gynybos irgi labai geras. Labiau ant gynybos yra. O tas eitbitas labiau yra irgi ant polimo toks labiau jų. Gerai, mes numesim va šitą. Ir mes. Ne, mes nužudėm. Bulas. Bulai užskaitė tą kilą. Gerai, tykai, tyko šuo. Tyko šuo, dvai, prašau, įmuš. Aina, aš būčiau nužudęs. Dai, naudokitės to galę. Mano. Jo, eidibitas labai energingas. Matos. Gerai, o ne. Iš abiejų pusę atakuosim. Mes jį. Ir su atakavom. Gerai, aš su savo bylį tiesiog noriu kamalį paspirti jiems. Gerai. Nepoja tokia ataka. Nes mūsų palimą reikėtų dar biški. Gal, nes jeigu negausim, tai tikrai nebus gerai. Ir... Čia. O ne. Gerai. Nukirnom ir Frankas su abilitį užglyčino. Biški čia. Davai, žudom. Ampolimą dabar. Ir jeigu nebūtų Bibi, aš būčiau įmušęs. Į Bibi nebūtų. Ir 3, 2, 1 overtime'as. Ne. Tykas vilis gelbėjo. Ne. Jo. Tai va. Overtime'as. Ir kas laimės dabar? Turbūt varžysimės. Jo, varžysimės, kas laimės. Ne. Mes turim laimėti. Ne. Yes, palaukas. Aina savo. Minus 4. Nu šiaip ne tiek daug. Bet pam. Tiesiog. Žaidžiam toliau maninti, kad biški krešina. Labai krešina. Turi. Ne. Naudokitės mano galę.
Jo, ir turbūt nebe... Aptrolina, taip juos. Karočia. Let's go! Jo, bitai, sakykit. Ne. Nu, kodėl? Tai vyksta. Nesiseka mums. Tai va. Šitas video karočia bus labai trumps. Aš jums sakau, kad bus labai trumpas video. Tai va, karočia. Turbūt dabar, kurie žiūri, tipo, šitą video, kurie visi žiūri, sako, nu man, nu greičiau daryk tos boksus. Tai va, tai darau boksą. Brawl boksas. Nieko. Biški rauzai irgi gavom plus 6. Bandom big boxą. Ir aš nemanau, ar čia bus. Bandom agi. Ar bus ar ne? Bus, prašau. Ir gadgetas Maksui. Gavom gadgetą. Nu šiaip aš norėjau brawlerio, man būtų geriau. Aišku, kad brawleris. Ant Makso, kur Maksas? Bus. Gerai. Pešėm. Tai va, toks mūsų buvo šitas video. Rytoj bus antra dalis. Šito, kai mes darėm, tai rytoj sutupysim ant big boxo, tada gausim 10 džemų ir galėsim persikelti kitą tierą ir turėsim dar big box. Tai rytoj darysiu 2 big boxus. Aš nežinau, ar man leis džemus, aš tikrai nenoriu leisti. Nu šiaip aš gal išleisiu, nes aš brawl pass'o nenoriu pirkti, nes aš tiek nežaidžiu. Nu ja. Gerai, tai va. Galim atsveikinti. Va, šiandien aš buvau Laurynas. Ir šiandien žaidėme brawl pass'. Tai va. Subscribe'inkit, poštį subscribe'inkit su atgal. Ir jiem šitas video patinka. Nedelsiant, spauskite. Like. Ane? Ane sakyt? Spausite like. Nu šiaip ką aš sakau, vis tiek niekas turbūt nelaikinsit. Nu tai jo, tai turbūt vis tiek niekas nelaikins, nesubscribins manęs. Tai va, šiandien buvo aš Laurynas ir galima atsveikinti. Sakau jums viso gero.